ilgai organizuotas, ilgai planuotas renginys. Tai yra eko žygis tam, kad mūsų klientai pasibandytų maksimaliai ekonomiškai pravažiuoti maršrutą. 35 dalyviai, automobiliai, visi panašūs, hibridai, ta pati visiems trasa. Tai bus galima pasilyginti su kitais, tokiais pat automobiliais, kaip jums sekasi ekonomiškai vairuoti. Kiek jūs sunaudojate kūro jūs tam tikrame atstume. Tai yra esmė, kad klientai išmoktų, kuo ekonomiškiau važiuoti. Dabar yra labai aktuali tema žalumas. Visi skatina, kuo mažiau teršti gamtą. Tai mes irgi vat, mokam savo klientus, kad jie kuo mažiau terštų mūsų gamtą. Kodėl nusprendėt važiuoti vienas? Nebuvo porininka. O gal čia tai strategija yra sutaupyti mašinoje svorio? Šiek tiek ir jo, yra tokia strategija, taupyti šiek tiek svorio, kad būtų ekonomiškai važiuoti. Ar spėsit viską ir kelio knygą pasiskaityti ir kelio pasižiūrėti? Bandysime tarpai stoti ir studijuoti atkarpas. Kaip jums sekasi maršrutė? Neblogai, ačiū. Viskas gerai? Viskas labai kaip šturma nedirba, viskas tvarkoj? Labai gerai. Nu, super. Labą dieną. Kaip sekasi ekipažui? Gerai, puikiai sekas. Sąnaudos kaip? Sąnaudos 4-6. Nepaklydot, viskas tvarkoj? Ne. Šunuolį, gerai šturmanas vadovauja, reiškia. Tai aišku. Kaip kelionės įspūdžiai? Susimovėm truputį. Kažkur nuvažiavote ten? Lapeliai sulypę buvo. A, būna. Va čia yra šturmanų paslaptis pasiglamžyti lapukų kampus, kad nesulyptų. Tai antrą kartą žinotis. Jeigu kažkas kaltas, tai tik nemės. Kiek galima su ravu įvažiuoti? Dabar saunas 4-1. Labai fainas buvo objektas, labai smagu buvo paieškoti ir atradom. Atradot? Hesis. Aha, supratau. Nutalėtis. Nu, toks netikėtas, tai bet gražiai sudėlioti, žinai, visi dalykai, tai labai smagu. Kaip vairuotojai sekasi, kokios sąnaudos? Gerai, seku rodiklės, rodo. Viskas smagiai. Jo, bet lietai neišeina. Dėl to krenta, kad bakas mažas, čia taip tik atrodo. Pati didžiausia mašina rikiuotei ir kaip sąnaudos to automobilio nemažo? Apie 8 dabar. Apie 8. Dabar sukasi. Mhm, supratau. Nu tai dar laukia kalnai pakalnės. Tai dar pamatysim, bet šiaip krenta kol kas. Krenta. Aha. Nu ir viskas. Važiuojam ekonomiškai. O maršrutas kaip? Gerai. Faina. Viskas gerai, viskas tvarkoj. Nepaklydot? Ne, niekur. Ką damos? Atvažiavo. Ar lengvai radot, viskas gerai? Taip, viskas pagal knygą. Kaip šviežiai kepta šturmanė? Viskas gerai, kol kas be kliūtų. Nebuvo tos frazės, palauk. Buvo porą kartų, bet nieko, taip labai lengvai ir greitai įsisprendė šitas reikalas. Taupėm iki pat paskutinę viską pritaupėm. Ir kondicionieris išjungtas viskas? Išjungtas. Ekstremaliai taupėt. Na, žiūrėsim. Radį ir tai išjungta buvo. Ir viskas, žiūrėsim dabar, koks bus rezultatas degalų išpilimo. We'll be right back.
mažiausias kūro sąnaudas iš visų dalyvių padaręs ekipažas. Ir didžiausias prizas, Mariju. Ir didžiausias prizas. Netupsit sakras, gerai? Kaip tu pakelsi, aš nežinau. 3,07. Donatas Čepė. Dovana metinė dovalaus seifo nuoma. Paslauga teikiama Laisvės 18 Panevėžys. Tai prašau. Sakinis rakus.